Aš bandysiu kalbėti ir piešti kartu ir tam pateisiu tekti. Tai aš kalbėsiu apie ratus ir tuos tokius senesnius, kadangi pas esu senesnis. Va, ir bandysiu kartu piešti. Tai, čia esu aš. Mano pavardė Rašas ir aš esu iš tikrųjų iš Račų giminės. Rašai tikriausiai ir buvo iš Račių. Tie, kurie darė tokius ratus, pas mane kamerą tų ratų būdavo visą laiką. Ir... Dabar taip pagalvoju, kad jis galbūt norėčiau būti ne Račų, gal kokios kitokio. Bet iš tiesų yra taip, kad gyvenime ne visada gali pasirinkti. Aš šiaip norėčiau tikriausiai būti Laurynu labiau. Va čia yra Laurynas Juozas, mano senelis. Nežinau, kodėl taip čia virpa. Čia matosi gerai. Savo, kad aš jį panašus. Ir aš to labai džiaugiuosi, nes jis 98, išgyvena iki 98 ir rūkė primą visą laiką, aš šokau kenalų. Šiek tiek progreso, dėl to labai džiaugiuosi. Aš pas senelį vasaras leisdavau labai dažnai ir vieną kartą, turi istoriją labai daug, vieną kartą mes buvom sutarę, kada eisim pjauti šieną ir ryte atėjo pusę penkių mane pakėlė, sako laikas, aš sakau gerai. Ir ant kitą šoną apsiverčiau. Atsibundu, paskui devintą. Ant savo duona, kumpis, lašinukai, aišku, belgiant pečius, taigi nieko nevalgai, nubėgia į pievą, senelis pjauna, atsistoja į pjaunį šalia, nieko nesako, po puslo nesako, nu jau laikas pailsė. Nu gerai, pasilsi. Paskui jau karšta, reiškia, viskas jau, tada jau einam namo. Paimam namo, suvaldom be duona, tos lašinius, senelis nieko nesako. Ir čia antra pamoka man buvo daryti svarbiau negu kalbėti, iš tikrųjų. Ta žmogą tikriausiai tą nesumėlinu su juodu. Turbūt daug kas pažįsta šis vaizdu, ar ne? Tai yra Rolandas Valiūnas, šiandien didžiausios kontoros Lavin, vienas iš pagrindinių partnerių. Aš jau susipažinau traukinį pakeliui į Vengriją 87 metais. Mes važiavom skinti trešinių ir abrikosų. Ir jisai buvo studentas teisės, aš buvau studentas istorijos. Ir mes labai gerai susibendravom. Ir netgi nuėjom pirmą kartą gyvenime, abudu tikriausiai pirmą kartą gyvenime, nuėjom tenai į Sirpizo barą. Ir po to kažkaip tai taip palaikėm ryšius. Ir vėlgi, čia man tokia pamoka buvo, kad po to, kai mes išsiskyrėm su Važiūnu, kažkaip būdavo susitinki, gatvėj pasisveikinė, pasilabinė, viskas gerai. Ir pamoka tokia, kad bendrausiu žmonėm reikia šiaip, negalvojant, kas jie tokie bus. Tada iš dar vienas... Niekas nežinojo, ko jis įvyks. Aš pamiršau piešti. Ten buvo Rolandas, Valiūnas. Čia dabar nupiešiu iš karto. Ta mergaitė su akinukais yra Karolina. Šita. Ir jinai yra mano senelio, brolio, anūko, duktė. Skambo režiai. Jinai iš Osenį atvažiavo į Vilnių mokytis teisės ir po pirmo kurso man paskambino jos tėtis, reiškia mano senelio brolio anūkas ir sako, gal tu gali kaip nors Karolinai padėti, jin labai nori praktiką gal. Ką, pažįstu Valiūną. Skambino Rolandui, sako, Rolandai, čia tokia mergaitė yra, kai nori praktikos advokatų kontorui. Rolandas sako, žinai, sako, mes po pirmo kurso niekada neimam pirmo kurso. Nešiai. Nu gerai, skambinu tada Junevičius, su kuriuo kartu buvom susitikę Maskvoje ambasadai. Sako irgi. Vėl skambinu Rolandui, sakau, gal tu pažiūrėk bent jau, sakau. Graži, jauna. Savo gerai, pažiūrėsiu. Pažiūrėjo. Ir Karolina tapo pirma Eva, pirmą kursą klikusią praktiką Lavinę. Ir iš čia buvo dar viena pamoka. Tai ne visi nori tam parealybę, bet kad jie taptų realybę, iš tikrųjų reikia pirmiausiai norėti, labai norėti ir daryti ką nors. Čia yra mano žmona, Rasa. Irgi labai graži. 44,
jinai eksterno apsigynė daktarinę. Pavadinimu apie, nesimenu tiksliai, bet apie dantų vaikų balį. O duomenys apie daktarinį pradėjo rinkti dar, kai Povilas, kurį kai kas buvo išpažįsta, dar pastovų tikriausiai vaikščia. Ir šiandien aš esu vienas iš geriausių vaikų dantologų, teoriškai. O jinai yra geriausia vaikų dantologė Lietuvoje praktikoje. Mes kartu taip pat labai draugaujam su tokia Dangyra. Jinai yra mano klasiokė iš penktos vidurinės irgi. Ir jinai dar mokyklai visą laiką svajojo, kad bus biologė. Ir pabaigė mokyklą, įstojo biologiją. Baigė universitete ir nuėjo dirbti pagal paskyrimą į tokią įmonę, kuri vadinasi Fermentais. Šiandien Dangyra yra milijonierė. Nes kai nuėjo dirbti fermentą, fermentą privatizavo. Fermento privatizavimas buvo išskirtinis įvykis Lietuvoje, nes tai buvo už didžiausius pinigus privatizuota privati bendrovė Lietuvoje, už 260 milijonų dolerių. Ir tie, kas turėjo po pusę arba trečdalį arba vieną procentą akcijų, jie tapo milijonieriais. Ir pamoka iš čia yra dar viena, kalbant ir apie rasą ir apie Dangyrą, kad kai žinai, ko nori, kai žinai, ką darai, kai žinai, kodėl darai, nereikia blaškyti. Tada vis tiek anksčiau ir vėliau tos tavo pastangos visos jos suveiks ir ateis iki tam tikrai. Dar vienas žmogus, kurį tikriausiai irgi taip pat pažįstat. Čia jis jaunesnis truputėlį. Čia yra Povilas Sakas, mano sūnus, kas nežino. Povilas, nupiešim čia. Iki, dabar nesakysiu, tikriausiai iki 15 metų jisai bandė plaukti, bandė žaisti krepšinį. Plaukti išmoko, krepšinį išmoko irgi žaisti. Bet prieš 15 gimtadienį atėjo ir sako, nori gitaros. Iki tol su muzika neturėjo nieko bendro. Žmona truputėlį grojo pianinu, nes muzikos mokykla baigė, aš truputėlį grojau savo laikų gitarą, kokius 7 akordus buvo išmokęs. Ir sakė, man ne, gal pasiskolinam. Ne, sakė, aš labai noriu. Nu, bet sakiau, na, 3 mėnesiai. Ne, aš labai noriu. Nupirkam gitarą. Šiandien žinau, kas yra Skydersai, žinau, kas yra Freaks on Floor, žinau, kas yra Sweet and Salt, žinau, kas yra Dešuka, žinau, kas yra Saulės broliai. Ir mes turbūt su žmona mažiausiai kartą į mėnesį einam arba į tamsą, arba dviejai, arba muzikos rūsį. Labai patinka. Ir iš to pamoka yra, kad labai svarbu tikėti kitais. Nesvarbu, ką esu galvoja. Nes kartais net negali įsivaizduoti, kas iš to tikėjimo gali išėti. Ta tikriausiai irgi esat matę. Kas nežino, pasiskaitykit internete, nepasakos ilgai. Ir toks sąrašas žymus. Jo, pripažįstu, tai yra tam tikra prasme galvos skausmas mano šiandien. Ir ne tik fizinis, bet kartais ir teisinis. Bet gyvenimas įvairus, viskas vyksta įvairiai. Jeigu dar nesakai, kad galite įsirašyti, dar galima. Ir čia, kas įvyksta, iš tikrųjų, iš to vietoje kažką čia praleidau, turėjo būti kažkas vienas. Turėjo būti, iš tikrųjų, tarkim, šį čia, turėjo būti mano senelio, brolio, anūkas, Vidmantas. Na, ir jis turėjo eiti va čia kažkuo. Aš turėjau paminėti dėl to, kad aš pas Vidmantą remontavau savo pirmą automobilį, kuris vadinasi Lada, arba Žigulys paprastai. Ir šiandien Povilas važinėjęs tokio pysenio automobiliu, kurį taip pat remontavo Vidmantas. Skirtumas maždaug tarp tų remontų yra apie 25 turbūt metus. Ir kiekvieną kartą, kai važiuoju pro tą pusę, stengiuosi visą laiką būtinai užsukti. Nors, kai buvo mažas, mane sumušęs ant šieno yra, nes nepasidalinom kažko. O aš buvau sudaužęs motociklą jo. Bet čia ne už tai. Grįžtant prie sąrašo, iš tikrųjų, tai taip jis klausimas, bet čia yra Karolina. Ta pati, kuri yra mano senelio anūko, ne, mano senelio brolio anūko duktė.
Ir šiandien jau yra advokato padėjėja. Ir pakankamai gerai rašo tiek paaiškinimus, tiek ieškininius pareiškimus, tiek skundus. Nemokam. Ir čia gal iš to pamoka tiesiog yra, kad kartais pasirink būtina, jeigu kalbant apie prieš tai buvusią skaitą. Kas gaunasi? Tas pas ratas iš tikrųjų, na? Ir kodėl jis veža ir važiuoja? Nes kartais pasirinkti negali, nes kai kalbė reikia ir daryti. Bendrausiu žmonėm uždyka, nes nori, nes nesiblaškai, nes tiki, aš tikiu visais iki pirmo karto, čia papildoma sąlyga, ir kartais pasirinkti. Ir man jūs per daug laiko, bet jūs taip pat galite pasirinkti. Ačiū.